Vaikai ir žirgai kasdien supa nuolat besišypsančią ir kupiną energijos jojimo trenerę Ingą Gailiuvienę. Radviliškio technologijų ir verslo mokymo centre žirgininkystės profesijos subtilybių mokanti moteris – tikras saulės spindulys. Ją čia myli visi – ir mokiniai, ir kolegos, ir žinoma žirgai, be kurių Inga savo gyvenimo tiesiog neįsivaizduoja. Mokytoja, jojimo trenerė, profesionali raitelė, meninių programų kūrėja pati augina žirgus. Nėra nei tokio žirgo, nei tokio žmogaus, su kuriuo Inga nerastų bendros kalbos. Labai puoselė žirgų ir žmogaus bendravimo kultūrą. Ir ta kultūra perteikė, jinai ypatingai perteikė dėl to, kad jinai įtraukė jaunus, mažus vaikučius, įtraukė suaugusius ir jinai gali apimti ir neįgalius, ir pagyvenusius, žodžiu, visą bendruomenę. Jau 24 metus Inga nei vienai dienai nesiskiria su žirgais, o žirgininkystė – tai darbas, kuriame nėra laisvalaikio. Auginti žirgą – didžiulė atsakomybė. Todėl Inga įsitikinusi – žirgas geriausias mokytojas, ypač jaunam žmogui. Už elegantiško išjojimo į maniežą slepiasi sunkus darbas, disciplina, o kartais net nerimas ir bemiegės naktys. Ir šukavimas, ir treniruotis, ir rūpestis, ar viskas gerai, jeigu susirga. Didžiulis dėmesys, nes kartais būna, kad naktį nemiegi. Dėl to, kad, na, žirgeliui galbūt kažkas negerai, va dabar kaip tik laukiam kumeliukų, vėlgi taip galvoja, ar čia viskas gerai, ta naktis praės. Jaukiuose Ingos ir jos vyro namuose vos telpa iš varžybų parsivežti trofėjai ir apdovanojimai. Tačiau paklausta apie savo sportinius pasiekimus, ji tik kukliai nusišypso ir sako, ne apdovanojimai svarbiausia. Man svarbiau mano vaikų pasiekimai. Iš tikrųjų, aš galvoju, kad trenerių rezultatą parodo vaikų rezultatai. Tai vat aš manau, kad čia pagrindinis yra dalykas. Ir kaip visą laiką niekada tiek daug už save nepergyveni, kiek pergyveni už vaikus. Mano draugai sako, aš Gailiuvienei moka vaikščioti Džeksono žingsneliu, nes aš taip jaudinuosi per varžybas. Regis, Inga niekada nepavargsta, nebūna pikta ar nusiminusi. Visada patars, padrasins, ras tinkamiausią žodį, kai jaunajam raiteliui kažkas nepasiseka. Galbūt todėl mokinėje taip myli ir gerbė. Vos ne kaip antra mama kartais. Tikrai labai nuoširdus žmogus. Labai mylim, pasiliksiu antrais metais, kad neišeiti iš jūsų. Vaikai ir žirgai labai panašų, sako Inga, ir vieniems ir kitiems turi atiduoti besąlygišką savo meilę, kantriai auginti ir draugę su jais aukti. Auginti savo sielą, kuri kasdien praturtėja, matant, kaip vaiko ir žirgo širdis ima plakti vienu ritmu. Todėl, kad lyginai taip pat kaip vaikai, lyginai taip pat auga žirgai. Ir būna, yra būdų kartu išdykę, ir vienas vyresnis, kitas mažesnis. Tai visą laiką reikia ir galvoti, kaip suderinti, kad treniruotės būtų saugios, kad jie vienas kitą išgirstų, kad, sakau, maža širdis galėtų pažadinti tą didelę širdį, kur dideli jausmai. Kai jie pradeda kvėpuoti vienu ritmu, kai jie pradeda maniežę dirbti ir kai tu matai, kad tavęs treneriai ten nereikia, ten vyksta pokalbis, ten viskas sklandžiai sudėliota, ten jie vienas į kitą įsijautė, vienas kitą jaučia. Paklausta, iš kurgi semėsi jėgų, ar nesinorėtų daugiau laiko skirti sau, Inga atsako, aš tiesiog nemokėčiau gyventi kitaip. Kiek teko bendrauti su ja, tai jinai sako, aš net neįsivaizduoju darbo be žirgo, arba tiesiog savo laisvalaikį be žirgo, savo gyvenimo be žirgo. Žinau, kad čia mano vieta, čia mano gyvenimas, sako Inga, ir spindinčios iš laimės akis niekimirkai neleidžia tuo suabejoti. O kad sunkus darbas atsiperka, įrodo meilį į Ingą žvelgiantį žirgai ir šilčiausi jos mokinių žodžiai. Mūsų trenerė geriausia! Už savo kandidatę balsuokite siūsdami esamą žinutę trumpuoju numeriu 1670. Žinutės laukelį įrašykite STV ir kandidatės numerį. Žinutės kaina 35 centai.